Liudvikas Stulpinas gimė carinės Rusijos lietuviškoje Kauno gubernijoje, netoli Telšių esančiame Jomantų kaime. Po tėvų mirties, būdamas vos 15 metų, Liudvikas išvyko į Liepoją, tuo metu greitai besivystantį Rusijos imperijos uostamiestį. Susižavėjęs jūra, laivais ar tiesiog gera alga, pradėjo dirbti jungą Latvių burlaivyje Honorija. Vėliau, 6 metus plaukėjo Latvių ir Estų laivuose, dirbo Liepojos uosto valdyboje. Kiek vėliau, Liudvikas tarnavo bocmanų Liepojos uosto ledlaužyje numeris 2. Šis laivas ne tik valė kelią laivams Liepojos uoste, bet ir dalyvavo mokslinėje ekspedicijoje. Dar 17 amžiuje seras Izaokas Niutonas iškėlė hipotezę, jog dėl sunkimosi apie savo ašį mūsų planetos paviršius šiaurės ir pietų poliuose yra plokštesnis. Todėl Žemė yra ne rutulio, bet sferoido formos. Švedų ir rusų mokslininkai nusprendė geodeziniais matavimais patikrinti šį Niutono teiginį. Tyrimui labiausiai tiko Arktyje esanti Špicbergeno sala. Rusai ekspedicijai paruošė 3 laivus – karinį transporterį Bakan, krovininį laivą Beti ir Liepojos ledlaužį numeris 2, kuriame bocmanu tarnavo Liudvikas Stulpinas. Liepos mėnesį ekspedicijos laivai iš Trumsės miesto šiaurės Norvegijoje pajudėjo Špicbergeno salos link. Pirmasis ekspedicijos sezonas truko 16 mėnesių. Po jo atšiauriomis sąlygomis tyrimai vyko dar 5 sezonus, jų metu surinkti geodeziniai duomenys patvirtino Niutono hipotezę. Po pirmojo ekspedicijos sezono Arkties speigo užgrūdintas Liudvikas grįžo į Liepoją, kur stojo mokytis į jūreivystės mokyklą. Ten, baigęs mokslus, įgijo tolimojo plaukiojimo kapitono kvalifikaciją. Asmeninėme Liudviko gyvenime atsirado žmona Veronika, sūnus Napoleonas ir Aleksandras. Rusijos Amerikos linijai pradėjus tiesioginį susisiekimą tarp Liepojos ir Niujorko, kapitonas Stulpinas pradėjo tarnybą transatlantiniuose garlaiviuose. Per savo karjerą Daniško kapitalo kompanijoje jis per Atlantą plaukė laineriais Lituanija, Birma, Estonija, Grodno, Livonija, Rusija. Šiais laivais į Ameriką išvyko daug emigrantų iš Rusijos imperijos, tarp jų buvo ir tūkstančiai lietuvių. Įgulos nariai Stulpiną apibūdino kaip labai mandagų, korektišką, pareigingą bei visuomet linkusi padėti kitiems. Nors tvarką prižiūrėdavo griežtai, Liudvikas niekada nerėkdavo ir nesikeikdavo. Reisų metu kapitonas Stulpinas susidurdavo su stichiška vandenų jėga. Vieną kartą laineris Lituanija užplaukė ant uolos Škotijos pakrantėje. Laimei, įgula ir beveik 1200 keleivių nenukentėjo. Po remonto Lituanija tais pačiais metais Baltijos jūroje išgelbėjo vokiečių burlaivio įgulą. Tačiau didžiausias jūrinis įvykis Liudviko laukė Šiaurės Atlante. Eilinio reiso metu iš Niujorko plaukiančią Birmą pasiekė didžiausio pasaulyje laivo pagalbo šauksmas. Po smūgio į ledkalnį Titanikas greitai skendo. Jo keleiviai paniškai sėdo į gelbėjimosi valtis. Kapitonas Liudvikas įsakė nedelsiant plaukti į nelaimės vietą. 15 papildomų kurikų garo turbinos kambaryje į krosnis metė dar daugiau anglies. Laivo stiuardai ruošė gultus nukentėjusiesiems, o virėjai kepė duoną ir virė sultinį. Laivui pasiekus žinutėje nurodytą vietą, vandens paviršyje matėsi tik daugybė nedidelių ledkalnių. Vėliau paaiškėjo, kad Titaniko keleivius išgelbėjo anksčiau atplaukusi Karpatija, o Birmai nurodytos koordinatės buvo netikslios. Tais pačiais metais Stulpina vadovaujama Birma į Stokholmo vasaros olimpinės žaidynes gabeno Rusijos imperijos sportininkų delegaciją. Reisai per Atlantą nutrūko prasidėjus pirmajam pasauliniam karui. Tuo metu laivui Rusija vadovavęs Liudvikas su visa įgula buvo mobilizuotas į caro laivyną. Leninui užgrobus valdžią ir prasidėjus raudonajam terorui, bolševikai Stulpina suėmė ir kalino Helsinkio kalėjime. Lietuvai paskelbus nepriklausomybę, Liudvikas laineriu Rusija pargabeno lietuvius karo pabėgėlius iš Suomijos į Liepoją, o laivą nuplukdė jo savininkams į Kopenhagą. Tuomet vėl įsikūrė namai tapusioje Liepojoje, kur vertėsi medienos prekyba bei ėjo Lietuvos konsulo pareigas. Visą gyvenimą plaukėjęs kitų šalių laivais, Liudvikas vylėsi, jog ir naujai atgimusi Lietuva turės savo laivyną. Lietuvai dar neturint Klaipėdos, jis dažnai lankėsi Londone, ten ieškodamas investuotojų Lietuvos laivynui steigti. Buvo vienu iš privačios Lietuvos garlaivių bendrovės akcininkų. Po Klaipėdos krašto prijungimo, Lietuvos vyriausybė Liudviką pakvietė tapti pirmuoju Klaipėdos uosto kapitonu. Pardavęs verslą Liepojoje, naujasis uosto viršininkas grįžo į Lietuvą.
Tarnybos metais jis ragino šalies valdžią kurti valstybinį laivyną, aktyviai dalyvavo Lietuvos jūrininkų sąjungos ir Klaipėdos jachtklubo veikloje, tėviškai globojo jūrų skautus. Klaipėdos uoste ištarnavęs 10 metų, pablogėjus sveikatai, kapitonas Tulpinas išėjo į pensiją ir netrukus mirė. Amžinojo poilsio jis atgulė Kopgalio kapinaitėse Smiltynėje. Liudvikas Tulpinas įrodė, kad lietuvis gali tapti jūrų kapitonu, vadovauti dideliems laivams, vykti į ekspedicijas atšiauriose pasaulio vietose, bei kurti ir stiprinti jūrinę Lietuvą.